look down to our right, you've got a great view of the town of Nazareth now. Jeigu pažiūrėsite į dešinę pusę, matote Nazareto miesto vaizdą. Today Nazareth is a big bustling city. It's an Arab city and one of the largest Arab city in Israel with the pre-1967 borders. Šiandien Nazaretas yra didelis miestas, tai arabų miestas ir vienas iš didžiausių čia arabų miestų. Nazareth Elite is a Jewish settlement. Nazareth town is an Arab town. Čia yra vėl dvi dalys, yra žydų dalis ir yra arabų dalis. Nazareth Elite, Upper Nazareth, the Jewish part has about 65,000 people living in it. And the lower part has about 95,000 people living in the Arab town. Žydų daly yra apie 65 tūkstančiai gyvena, o arabų 95 tūkstančiai gyventojų. Well guys, welcome to Nazareth Village. I know you're going to really enjoy it here. Now, if you look at this here, we've got some terracing. Apačioj čia matome kažkiek sluoksnių. So you've got these stones holding up the earth. Taigi šonuose yra akmenys, kurie... And you've got different soil types to make sure the drainage is absolutely perfect. Ir vidu yra keli sluoksniai skirtingų dirvožemių, kad būtų pereimas vandens. And as a result, you get ideal conditions for growing vines. Ir tai idealios sąlygos vynmedžiams auginti. Now, I'm going to introduce you to Jonathan. This is Jonathan. Hello. Jonathan. Jonathan's going to be showing us around to start with here. Now, the Nazareth village is a little farm which we rebuilt like it was in the 1st century. Nazareto kaimas, vietovė yra atstatyta taip, kaip buvo pirmam amžiui. Because we know from the Bible that 2 big events happened here. Žinome iš Biblijos, kad du dalykai čia įvyko. The first one was the annunciation of the angel Gabriel to the Virgin Mary that she will have the child. Pirmas, tai kada angelas Gabrielis atėjo ir pranešė Marijai, kad jinai turės sūnų. And the second one was 30 years later, when Jesus came to the Synagogue of Nazareth to read from the scripture. Ir antras, kada Jėzus atėjo į sinagogą ir skaitė raštą. We found out that this was really a farm from the 1st century because we found in the floor of this ground here. Tai mes žinom, kad tai buvo iš pirmo amžiaus, nes mes tai, ką mes suradom. You can see here also some shoes they were wearing in the 1st century. It's not the original, but they would look like this. Čia taip pat matote batus, tokius jie avėjo pirmam amžiui. Čia nėra originalūs, bet jie atrodė va taip. But they would have to take off their shoes if they wanted to press the wine. Bet jie turėjo nusiauti batus, kad spausti vyną. We're now about to go through this door here. Taigi eisime dabar per šitas duris. That this door is made out of a bigger one and a smaller one. Mes matysim istoriją didesnį ir mažesnį. The most time of the year they would close the bigger one and use the smaller one. Daugumas namų uždarydavo dideles duris ir naudodavo tik mažas. If they had to unload a camel or something inside, they would open up the bigger door. Jeigu norėdavo kupranugarį nuimti prekes, tai tada atidarydavo dideles duris. Now, it had also a strategic function in war times. If an enemy rider would come along, they would close the bigger door, and you can imagine that he would never fit with his horse through the smaller door. Taip pat tai buvo apsauginė sumetimais, nes jeigu atvažiuodavo užimti, kariauti tiesiog ant arklio, negalėdavo, jie uždarydavo tada didelės duris ir su arkliu negalėdavo pravažiuoti per mažas duris. So the rider would have to get off his horse and go here by foot. But you can see that this door is not too high, so he had to bow down as he goes through. Taigi turėdavo raitelis nusėsti nuo arklio ir eiti pro mažus vartus pėsčiom. Ir kaip matote, kad jis turėdavo net pasilenkti. Now as he bows down, on the other side would wait a guy with a sword. Ir kada jis paliko galvą, kitoje pusėje jau žmogelis stovėdavo su kardu. So this door was also a good protection. Taigi šitos durys buvo gera apsauga. Do you remember when Jesus says that no rich man can enter the kingdom of heaven like no camel would fit through the eye of a needle? Atsimena tą vietą rašto, kur sako, kad lengviau
kupranugariui pralysti pro adatos skylę, negu turtingam įeiti į dangaus karalystę. So it was not talking about the eye of needle we know today, but exactly about these doors here. Tai jis nekalba apie adatos skylutę, kokią mes šiandien žinome, bet jis kalba apie šitas va tokias duris. So you can imagine no camel would ever fit through the smaller one. Taigi matote, kad kupranugaris negalėtų pralysti pro šito mažą skylę. Okay, so you can see here pictures of the modern Nazareth. Galite čia pamatyti nuotraukas modernaus Nazareto miesto. The city today has about 80,000 people who live here. 80,000 gyvena žmonių šiandien. 1,000 years ago, the city only had about 500 people who lived here. Prieš 2000 metų buvo tik tai apie 500 žmonių, kurie gyveno. These people came originally from Bethlehem. Šitie žmonės atėjo iš Betliejaus. So that also explains why Joseph and Mary had to go back to Bethlehem to register. Tai išpaaiškina tai, kodėl Juozas ir Marija ėjo į Betliejų, kad užsiregistruoti. You can see that this area here Šitas rytis ten, jeigu matote, is surrounded by the sea and the desert, so it's like a bridge from the north to the south. yra kaip tiltas iš šiaurės į pietus, nes jis iš vienos pusės Viduržemio jūra, iš kitos pusės dykuma. It's also the connection point between Europe, Asia and Africa. Taigi jis yra kaip susisiekimo taškas tarp Europos, Azijos ir Afrikos. So it was an important place for trade. Taigi buvo labai svarbi vieta prekybai. So many conquerors have tried to step foot into this place because of its importance. Todėl daug žmonių norėjo užimti šitą šalį, nes tai buvo svarbi vieta padėtim. So we are here in the room of the Romans, and the Roman time was a really difficult time for the people here in the Holy Land. Čia yra Romos imperijos laikai ir Romos laikai buvo labai sunkus šitai šventai žemei. The time in which Jesus was born into were the two main ways of execution. Kada Jėzus gimė, buvo tokie žiaurus būdas egzekucijos. This was the religious one. Tai buvo religingų So, žmonių. the one from the Jews, Žydų iš žydų pusės. they would take the victim to a cliff like this, Jie nuvesdavo auką iki šitos tokio skardžio kaip šitas. they would tie his hands behind his back, Jis surišdavo rankas iš nugaros. and then they would throw him down upside down. Ir tada nustumdavo į galvą žemyn. Now most of the times this would break the neck of the victim. Ir dažniausiai tai sulaužydavo kaklą aukos. But if the victim survives the fall, Bet jeigu jis išlikdavo, they would take stones and stone him to death. jie tada paimdavo akmenis ir nužudydavo akmenim. So it was a really cruel way of execution. Tai buvo žiaurus toks egzekucijos būdas. But it was a rather quick way. Bet tai buvo greitas. Because the slower way was the political way, the ones from the Romans. Ir tai buvo dar ir toks lėtas būdas, kuris buvo daugiau politinis iš Romos pusės. Crucifixion. Nukryžiavimas. So for the crucifixion, the victim would first get beaten up. Taigi nukryžiavimui pirmiausiai auka buvo mušama. This he would have to carry the crossbeam of the cross through the city. Ir paskui jis turėdavo nešti kryžių per visą miestą. After this, Po to they would be crucified on a public place because it should be a sign for the Jews. That's what happens to you when you mess with the... tada nukryžiuodavo viešoji vietoj, nes tai buvo ženklas žydams, kad štai kas atsitiks, jeigu tu maištausi prieš Romos imperiją. So they would crucify him there, and if all the weight is on your hands, the breathing gets really hard over time. Ir tada jie nukryžiuodavo ir kada tu rankos kaltos yra labai sunku kvėpuoti. So they would have to push up on the cross to keep breathing. Tai jie turėdavo tiesiog pasispausti į viršų ant to kryžiaus, kad įkvėpti oro.
You can imagine that this was a really painful process because the nails were through the wrists. Ir tai buvo labai skausminga, nes vinys buvo per riešus kalti. But the Romans invented something so the victims would stay alive even longer. Taigi romėnai šitą padarė, kad tos aukos būtų jos kankintųsi ilgiau. They called it the mercy seat, and it's this little stick in the middle of the cross. Tai jie tai vadino kaip malonės suoliukas ir tas viduriukas tarp kryžiuje. This allowed the victims to sit down and rest on the cross. Taigi šitas suoliukas padėjo tai aukai atsisėsti ir pailsėti šiek tiek. Could stay alive on the cross up to 3 days. Ir tos aukos būdavo gyvendavo 3 dienas ant tokio kryžiaus. But there was one rule from the Jews which the Romans respected. Bet vienas buvo įstatymas iš žydų, kurie romėnai gerbė. And that was that on Shabbat, on the holy day, no victim could hang on the cross. Kad per šabo dieną jokias auka negali kabėti ant kryžiaus. So if there was a crucifixion a day before Shabbat, they would break the legs of the victims. Tai jeigu tai būdavo nukryžiuojimas dieną prieš šabatą, tai jiems sulaužydavo kojas. That way, they couldn't push up anymore, and they would die much faster. Tai jie negalėdavo jau atsispirti daugiau ir jie tada mirdavo greičiau. We can read now in the Bible that also Jesus was crucified the day before Shabbat. Tai mes skaitome Biblijoje, kad Jėzus buvo nukryžiuotas dieną prieš šabatą. But they didn't have to break his legs. Bet jie nereikėjo jiems jo kojų laužyti. Because Jesus died already after 6 hours. Nes Jėzus buvo jau miręs po 6 valandų. And many were surprised by that. But it fulfills a prophecy where it says that the Messiah would go to the kingdom of heaven without a broken bone in his body. Tai išpildė pranašystę, kuri rašo, kad Mesijas eis į dangų, bus paimtas ir jo kaulai nebus sulaužyti. But Jesus also said he gives his life for us. Nobody can take it from him. Ir Jėzus sako, kad jis atiduoda savo gyvenimą už mus ir niekas negali jo paimti. So he died on his own will on the cross for us. Taigi jis mirė savo valia už mus. And look around you and see that there are many olive trees here. Pažiūrėkite, kad čia yra daug alyvmedžių. Now what is unique about olive tree, if you look to this side, you see that there are some kind of new branches will be growing from the roots of the olive tree. Ir ką matote čia, kas įdomu, kad yra naujos šakelės, kurios auga iš apačios, iš kelmo. Each branch like this in Hebrew language is called netzer. Hebrajiškai tai vadinasi netzer. And Nazareth in Hebrew is Nazaret. Ir Nazaretas iš hebrajų tai yra Nazaret. Okay, good. Which means that Nazareth, the word Nazareth means a new shoot that grow from the roots of the olive tree. Tai Nazaretas reiškia, kad tai yra tos šakelės, kurios auga iš alyvmedžio apačios. Now in Isaiah 11:1, there is a prophecy. Iš Izaijo 11:1 yra pranašystė. He says a shoot, new branch is going to grow from the roots of Jesse, father of David. Kad iš Jesės atžalos išaugs nauji šakelės, naujas medis. And Nazareth was built by people who came from Bethlehem, the city of David. Ir Nazaretas buvo pastatytas, kada žmonės atėjo iš Betlėjaus. In that Jesus is to be born to David's ancestors, be living in Nazareth. Ir kad Jėzus gims iš Dovydo šaknies, Nazareto. This fulfilled of a prophecy for Jesus to be called the Nazarene. The word Nazarene comes from there. Tai išpildė pranašystę, kad Jėzus bus pavadintas Nazariečiu, nes jis pakilo iš čia. Here you see our people here in the first century. This is how they dressed back then. They're coming from their fields, picking some herbs and weeds and some other things, but also from the
Čia yra žmonės iš pirmo amžiaus, jie ateina iš laukų, tiesiog kurie rinko tas žolės. And this is a threshing floor here where we bring the wheat in order to thresh them and to bring the seeds out from the ears of the wheat. Čia yra kuliamasis laukas, kur atnešdavo javus ir juos iškuldavo čia, kad atskirti grūdus nuo šiaudų. We here has wheat. We have plowed this field with this wooden plow in the winter time, and we saw the wheat. Ardavo lauką. This part in the front is the yoke that you put on two animals. Tas priekinis yra kai jungas, kurį uždėdavo ant gyvūnų. The farmer would hold this part of the plow and push this metal share into the ground. Ūkininkas laikytų ten už tos pusės ir tą geležinį spausdavo į žemę. Jesus said once, "Who put his hand on the plow and looked to the back is not good for the kingdom of God." Ir Jėzus pasakė kartą, kad kas prideda ranką prie arklo ir žiūri atgal, tai nėra. Now in the summertime, we start to harvest the wheat and then bring them to this place here. Vasaros metu sunešdavo javus ir į tokį vietą ir pradėdavo juos. You bring that wooden board that it should be full of stones, as you see in the holes, and put this on top of the wheat. Atnešdavo tą lentą, kurios buvo pilnos akmenų viduj. A donkey will be attached to that board and he start to pull it around. Ir asiliukas pririšdavo asiliuką prie tos lentos ir jis pradėtų eiti čia aplinkui. The ears of the wheat underneath that board will be grinded like this, and all the seeds will be just coming out. Taigi tai būtų išsumaldavo grūdus ir jie visi grūdai atsiskirdavo. Then they use this winnowing fork to separate the seeds out from the seeds, from the chaff, from the straw. Tada imdavo šitą, kad atskirti grūdus nuo pelų. Ką jie darydavo? Throw like this all the seeds this way. The straw flies away by the wind and the seeds should fall on the ground. Taigi ką jie darydavo, paimdavo, išmesdavo į viršų ir visai pelai nupūsdavo, o grūdai nukrisdavo. John the Baptist said in the end of the war Jesus will come back to separate the people by this winnowing fork. Taigi Jonas Krikštytojas pasakė, kad paskutiniais laikais, kad Jėzus ateis ir su vertiklė rankose ir atskirs pelus nuo grūdų. So this is Simon, our shepherd. Čia Simon, mūsų piemuo. He's shepherding a small herd here of sheep, but also goats like this one. Jis turi avių ir ožių kaip šitas. The goats are different from the sheep, not only in how they look like, but also on behaving. Bet ožiai nuo avių skiriasi ne tuo tik kaip atrodo, bet kaip ir elgiasi. The goats are kind of troublemakers. Ožiai visada yra problemų tokie sukėlėjai. They don't listen to the shepherd easily and they don't follow him. Jie neklauso piemens ganytojo ir neina paskui jį. You see that goat? It goes wherever they like. They don't listen. Okay? Ir mato tas ožkas, jos tiesiog bet kur eina, kur neklauso. And that is opposite from the sheep, that they trust the shepherd and they follow him. Ir priešingai negu avys, kurios pasitikė ganytojų ir eina. That's why Jesus said about his followers, "You're my sheep." He didn't say, "You're my goats." Todėl Jėzus sako, kad jūs esat mano avys, o ne ožiai. And the Bible says, in the end of the world, Jesus will come to separate the sheep from the goats. Ir taip pat Biblija sako, kad paskutiniais laikais Jėzus ateis atskirti avių nuo ožių. بعدنا بس بعد التحضيرات. This baby goat is about a month and a half old, and the sheep over here is about a month old. Šitas irgi mėnesio. But the baby over there is about 4 days old. Tas yra tik 4 dienų.
This is a replica of a tomb. We replicate the same kind of tomb that Jesus was buried in. Čia yra pavyzdys kapo, kapavietės ir panašiai tokiam Jėzus buvo paguldytas. Poor people has to be buried in fields, but rich in caves like those. Neturtingi buvo laidojami tiesiog laukuose, o turtingi turėjo kapavietės kaip šitą. Jesus was buried in a tomb belonging to Joseph of Arimathea, that was a rich person. Jėzus buvo paguldytas Juozapo iš Arimatėjos kapavietėje, nes jis buvo turtingas žmogus. And that's fulfilled of a prophecy in Isaiah 53. It said the Messiah should be buried in rich man's tomb. Taigi tai išpildė Izaijo 53 pranašystę, kad Mesijas bus paguldytas su turtingais. A year after death, they would come back to the tomb and collect the bones and put them in a bone box made of stone. Paskui jie ateidavo į kapavietę, paimdavo kaulus ir juos įdėdavo į tą kaulų dėžutę. Okay, so inside they put this ashwarium inside the cave, and then the niche, the inside will be empty to be reused again for another deceit. Tai tas paskui kaulai buvo padėdavo, ta dėžutė su kaulais būdavo padėta kapavietėje ir dar jie naudodavo paskui kitam. But Jesus' tomb was a new tomb. Bet Jėzaus kapas šitas buvo naujas. So picture big heaps of grapes here. Taigi čia vat vynuogės dedamos. And people dancing and singing. Ir žmonės čia šokinėja, šoka, dainuoja. The grapes have been gathered in. Ir vynuogės surenkamos. And as they stamp on them, as they tread on them, the juice comes down through this channel here. Taigi iš ten paskui teka tas išspautos sultys čia. Fills up down here the grape juice. Ir šitas užpildo visą šitas sultį. They do it barefoot to avoid crushing the pips. Jie daro tai pasom, kad nesuspaustų sėklų, būtų tada karčios sultys. Okay, we're in an olive press. This is an olive press that we do use it every year. Čia yra alyvų spaudimas iš alyvuogių, kurią darydavo kiekvienus metus. Olives has to be crushed first in this olive crusher. Pirmiausiai alyvos turi būti sutrintos šituo aparatu. After putting the olives here, this stone will be moved around normally by an animal and to crush the olives. Kada alyvos ten sudėdamos, va šitas būdavo dažniausiai gyvūno kokio gyvulio traukiamas ir spausdavo jas, trindavo. Then they bring those kind of baskets and collect the crushed olives inside. Ir tada į šituos indelius sudėdavo tas sutrintas alyvuogės. And those baskets then has to be taken to the press, to the other side. Ir tada juos imdavo į kitą spaudimui, į kitą pusę. Over there we have two presses that works the same way. Čia turime du spaudiklius. Baskets that they fill over there with the crushed olives, they place them above the hole. Kada jie surinkdavo, trindavo ten alyvuogės, dėdavo tą kašelį čia ant tos skylės. They would put 7 or 8 baskets above each other. Sudėdavo 7 arba 8 tuos kašelius. And above all of them, this wooden press will be put down, will be lowered. Ir tada nuleisdavo šitą spaudiklį į apačią. Since right now it's lifted up by that rope, as you see. Čia dabar matome, kad jis pakeltas tom virvėm. And over there is going to be sitting on the baskets. Ir ten apačioj jis būtų nusileidęs ant tų kašelių. The weight of this press beam is going to be squeezing the olives in the baskets. Ir šitas visas spaudiklis, visa šita dalis būtų spaustas tuos kašelius. Then the drops of the oil will start to drop inside the hole, down underneath the Taigi basket. aliejaus lašai būtų išspaudžiami ten į apačią į tą skylę. Then they left these stones up in order to put more weight and more pressure. Tada jie pakelastų šituos akmenis ir tada dar daugiau spaudimo būtų, daugiau
Each stone will be connected here with this kind of rope. Su šitom virvėm jie pakeldavo tuos akmenis And this is here, it's a kind of a pulley that they pull up ir tada taip suviniodavo, kaip jie traukdavo tuos using akmenis. this kind of wooden handle. They stick this here and then they would just the Įdėdavo stone va up. šitas rankenas ir tada taip juos keldavo. Okay, 2 people will work here to try to Du lift this up. žmonės va tai va keldavo. This will put the weight of the stone here, which is about 500 kilograms, 500 kilogramų vienas šitas akmuo. as extra weights on the baskets. Ir Squeeze the tai olives totally. spausdavo, uždėdavo papildomų svorio ant tų kašelių ir spausdavo. And all the oil will be scooped out then from there. Ir tada visas aliejus būtų išimamas iš tos skylės ten. Now the same baskets will be pressed 3 times. Tie patys kašeliai būtų spaudžiami 3 kartus. The first time they don't use the press. They put only the baskets on top of each other. Pirmą kartą jie tik tai sudėdavo kašelius vieną ant kito, net nenaudodavo šitos And only from spaudulės. the weight of the baskets on top of each other, all the oil that they get down, they collect it separately. Tai tas aliejus, kuris jau nubėgdavo, kada jie suspausdavo kašelius, jie jau tą paimdavo. And that is the best oil. Ir tai yra geriausias aliejus. And that oil will be taken to the temple. Ir tas būtų paimtas į šventyklą. With this oil they can light the menorah of the temple. Ir tada jie gali uždegti tą žvakidę They anoint kings and prophets. ir patepti karalius ir kunigus. And Pranašus, priests can kunigus. use for themselves. Kunigai gali naudoti savo. Then they press the baskets second time. Tada jie spausdavo tuos kašelius antrą kartą. They use the press and the stones then. Tai jie naudodavo šitą spaudyklę ir akmenis. They still get good quality of oil Ir tada būtų irgi geros kokybės aliejus. and was used for their own food purposes. Ir tada naudodavo savo maistui. But then they press the baskets a third time. Ir tada spausdavo tuos kašelius trečią kartą. Then they would get a dirty oil Tada būdavo jau purvinas aliejus. for lamps Lempom. and for making soap. So Ir muilai padaryti. the last thing I want to tell you here is that the word Gethsemane in the Bible, Garden of Gethsemane, Paskutinį, ką noriu pasakyti čia, kad vardas Getsemanė. the word Gethsemane means olive press. Getsemanė reiškia alyvų spaudiklis. Jesus was praying in the Garden of Gethsemane all night. Jėzus meldėsi Getsemanės sode visą naktį. When you read the story, you feel that Jesus was under a pressure. Ir kada skaitote tą istoriją, Jėzus buvo po spaudimu. Psychologically, a big pressure, Psichologiškai tai buvo labai stipris spaudimas. until he even started to sweat blood. Kada jis pradėjo prakaituoti krauju. So you can imagine that he was pressed and squeezed just like olives. Tai įsivaizduokit, kad jis buvo spaudžiamas, suspaudžiamas kaip tos alyvuogės. If you remember, he even prayed there 3 Ir times. jei atsimenate, jis meldėsi 3 kartus ten. So he was pressed 3 presses, Taigi buvo spaudžiamas 3 kartus, just like the same baskets also will be pressed 3 kaip times. šitie kašeliai alyvų. Doing all the tools that we need here. Jis daro visus įrankius, kurių reikalingi. The plows and the yokes and everything, we do them ourselves. Visus tuos gyvuliams įrankius ar darbui. We use the same tools of the 1st century. Naudoja visus 1 amžiaus įrankius. He's using that kind of tool, plane, to make it smooth. The wood. Tas nušlifavimo medžio. They would have also a stone like this one for sanding, making the wood softer. Tai taip pat akmenių darydavo aplinkui, kad minkščiau būtų. The softer stone here was used for sharpening their Ir tools. kitas akmuo naudodavo aštrinimui įrankių. I think that what you think this is this kind of what is true. Ką jūs galvojate, čia yra? Real.
You're right. It's a drill. You can drill a hole. Make a hole. Čia yra drelė, kur galima išgręžti skylę. Yeah. Okay, this is Hannah, our weaver. Čia Ana. The wool has to be cut using the scissors. Šitom nukirpdavo avis, Then you wash the wool. tada išplaudavo tą vilną, You card it, you clean it with this metal card. tada va taip išvalydavo ją, išpurendavo, Then you make the colors. tada padarydavo spalvas. You boil it with onion peels, you get this kind of color. Kai su svogūnų lukštais dažydavo, tokį spalvą gaudavo. You boil it with pomegranate skins, you get Kada the su granatais, tada šitą gaudavo spalvą. walnut shells make this Su color. riešutų gaudavo šitą spalvą. Now the blue and the purple, these are very expensive colors. Šitas mėlynas ir violetinis labai brangus spalvos. Only the kings and rich people can. Tai karaliai ir turtingi galėdavo juos They made it padaryti. out of sea snails. Iš kriauklių padarydavo spalvą. Then they have to do spinning, using the spindle to make the threads, the yarn. Tada turėdavo tą vilną suverpti. Va taip suverpdavo. Nu, toli Lietuvoje tokiam, nu, eiktų Lietuvoje ratelį. Būdavo šitas, nes močiutė tai turėjo tokį panašų biškį su tokia apsauga. Then they weave it here on the loom. Okay, she passes that tool that she's holding in her hand. It goes up and down between the threads to put the threads together. Tada jie ausdavo, tiesiog tai vat kaip rodo, paimdavo ir ausdavo. This is the final product. Ir taip gaudavosi galutinis rezultatas. We're here in a replica of synagogue. This is how synagogue was like at Jesus' time. The synagogue. Sinagogoje, kurioje būtų Jėzaus laikų. The synagogue and the other buildings here that you saw are replicas that we built using the same building materials of the first century. Šita sinagoga ir visi pastatai, kuriuos matėte, tai yra tik kaip pavyzdys, kokie būtų Jėzaus laikai iš tų pačių medžiagų gaminti. The walls made of stones and mud between the stones. Sienos padarytos iš akmenų ir molio tarp jų. On the roof here, there are 3 layers. Stogas būtų iš 3 sluoksnių. The first layer is mud. Pirmas yra molis, The second is dry layer of dirt. antras yra žemės sluoksnis. The purpose is to absorb the water in it and properly Ir make tiksliai it to dry. praskirtis yra vandenį sugerti. Then the third layer is mud again. Ir tada vėl yra molis. It's the same kind of roof that the story in the Bible in Capernaum speaks about the forming the roof of Brother Paralyzed Čia person. toks stogo pavyzdys, kur tie 4 vyrai, kurie atėjo tą paralyžiuotą į nuleido praplėšę stogą. They would remove it because it's soft materials, the mud and the dirt on top. Jie galėjo jį praplėšti, nes ten medžiagos slinkštos viršuje, molis ir tas tokios smėlio dulkės. Sinagoga buvo susitikimų vieta. It was the school for the children in the morning. Tai buvo mokykla vaikams iš ryto. The word synagogue in Greek and bet Knesset in Hebrew Graikiškai ir sinagoga ir bet Knesset tai yra žydiškai. means house of gathering. Yra susirinkimo namai. The parliament of Israel, the Knesset,
is meeting place, the same name. Parlamentas Izraelyje yra Knesset irgi tai tas pats susirinkimo namai. It was used to read the Torah, the scriptures in Sabbath day. Tai buvo taip pat šabato dieną naudojama skaityti raštą. They stored the scrolls in jars similar to those ones. Tie tuos ritinius tokiuose induose laikydavo. The jar has to be put in that storage room over there. Ir tie indai būdavo laikydami tokioj vietoj šalia ten. Those jars are replicas of the scroll jar we found near the Dead Sea in Qumran with the Dead Sea Scrolls. Šitie indai yra panašus į tuos, kurie buvo rasti prie negyvosios jūros. The reader would stand here where he can open the Torah scroll and read to the people. Ir tas, kuris skaitydavo, atsistodavo čia, atvyniodavo ir skaitydavo žmonėms. Jesus did that here one Sabbath day in Nazareth. Ir Jėzus tai padarė vieną dieną Nazarete, sabato dieną. When he opened the scroll of Isaiah and he read the verses that speaks about the coming of the Messiah. Ir kada jis atidarė šitą raštas ir skaitė tą vietą iš Isają, kada jis kalba apie ateinantį Mesiją. Saying, the Spirit of the Lord is upon me. Sakė, kad viešpaties dvasia yra ant manęs. I'm not going to read it all, it's going to be hard for you to translate. So, he read the verse that speaks about the coming of the Messiah. Jis paskaitė visus raštą apie ateinantį Mesiją. Then he wrote the scroll and gave it back to the attendant and sat Tada down. jis suvyniojo tą raštą ir atidavė žiūrėtojai. Then Jesus said to them, this passage has become true Ir today. jis tada pasakė, kad šitą rašto vietą išsipildė šiandien. Which means, I am the one that these words are speaking about. I am the Messiah. Kas reikštų, kad aš esu tas, apie kurį šitą rašto vietą sako, aš esu Mesijas. The Bible says, they were amazed of him. They started to ask each other, isn't he the son of Joseph? Ir sako, kad visi buvo labai nustebę ir jie pradėjo klausinėti vieni kitų. Ir šitas Juozapo sūnus. Look at the gracious words that are coming out of his mouth. Pažiūrėkite į tuos žodžius, kuriuos jis sako iš savo lūpomis. But in the end of the story, Ir čia istorijos pabaiga. they become angry of Jesus. Jie buvo labai supykę ant Jėzaus. Very angry that they took him out of the synagogue and wanted to stone him to death. Kad jie išvedė į išorę į sinagogos ir norėjo jį su akmenim užmėtyti. In the other words, Jesus was saying, I am the Messiah. I am the Messiah, but I am the Messiah. Kitais žodžiais Jėzus pasakė, aš esu Mesijas. But I came for Israel, but for the all nations. Ir aš atėjau ne tik Izraeliui, bet visoms tautoms. We're going now to a beautiful viewpoint above the valley of Jezreel. Dabar važiuojame pažiūrėti Izraelio lygumos. It's called Mount Precipice Tai vadinasi Precipice kalnas. because it's the place where people remember Jesus being taken to be thrown off the cliff by the angry crowd in the synagogue. Nes tai prisimenama kaip vieta, kur norėjo Jėzų nustumti nuo skardžio, kai žmonės buvo supykę ant jo. It's the big cliff here, so when it says they took him to a cliff to throw him off, it's almost certainly that one. Tai didelis tas skardis čia šitoj rajone, tai buvo va tas, kur jie paėmė jį. It also gives us a brilliant view across the region, over the valley of Jezreel, this important farming area for the Old Testament people of God. Taip pat mes galim pamatyti kraštovaizdį šito viso Izraelio slėnio. The valley which is also known as the plains of Megido. Taip pat šitas slėnis žinomas kaip Megido lyguma. Or in Greek, the plains of Armageddon. O graikiškai tai Armagedono lyguma. Ahead of us we can see the city of Nazareth. It'll be on our left as we travel. Iš čia priešais mus matote Nazareto miestą, kuris bus iš po kairės, kai važiuosim. Where we'll go and visit the fortress of Megido, the ancient city of Megido. Mes aplankysime Megido tvirtovę. Ahead of us you can see a dome-shaped mountain rising very suddenly out of the plains. Priešais mus matote kalną, kuris išauga tiesiog iš niekur. This is Mount Tabor. Čia yra Taboro kalnas.
Mount Tabor turns up regularly in the Old Testament, particularly as a metaphor and a picture of fertility. Senam testamente Taboro kalnas yra paminimas reguliariai kaip atsimainymo kalnas. As we're traveling, you'll see this lovely red, iron-rich soil. Ir matote čia tokį turtingą dirvožemį raudoną. So it's in this area, the valley of Jezreel, that Naboth had his vineyard. Čia Nabotas turėjo savo vynuogyną, which Ahab wanted to take from him. Iš kurio Ahabas norėjo paimti. Remember, he tried to buy it from Naboth, and Naboth said, no, it's not for sale. Ir atsimenat, jis norėjo pirkti iš Naboto, Nabas sako, ne, jis neparduoda jo. And Ahab went home in a sulk. Ir jis tada nuėjo namo ir liūdėjo. And his wife said to him, why are you so sad? You're the king of Israel. Žmona pamatė ir sako, ko tu toks liūdnas, tu Izraelio karalius. And he told her, Naboth won't let me buy his vineyard. Ir sako, Nabas neleido man nupirkti šito vynuogyno. And she said, leave it to me, I'll sort it out. Ir jinai sako, palik tai man, aš tai padarysiu. And she got together two dodgy characters. Ir jinai paėmė du žmonės. And she got them to accuse Naboth in court. Ir kurie apskundė Nabą teisme. He ended up being falsely executed, and Ahab took the vineyard. Ir tada Nabas buvo nužudytas ir jis paėmė tą vynuogyną. But the prophet was sent to condemn him and warn him of God's judgment coming because of this. Bet tada pranašas buvo siųstas pas jį, kad pasmerktų jį dėl to, ką padarė. And the town that controls this plain is the town of Megido. Ir vietovė, kuri kontroliuoja šitą lygumą, tai yra Megido vietovė. As a result, Megido has been a very important strategic city for generations. Megido buvo labai strateginė vieta visom kartom. It was built on a low hill. Buvo pastatyta ant Žemutinės kalvos. Destroyed and built again. Sunaikinta ir vėl atstatyta. Then destroyed and built again. Ir tada sunaikinta ir vėl atstatyta. Then destroyed and built again. Tada vėl sunaikinta ir vėl atstatyta. Then destroyed and built again. Ir vėl sunaikinta ir vėl atstatyta. Then destroyed and built again. Ir tada vėl sunaikinta ir vėl atstatyta. Then destroyed and built again. Ir tada vėl sunaikinta ir vėl atstatyta. Then destroyed and built again. Ir vėl sunaikinta, vėl atstatyta. And so far that's only happened 9 times. This city was destroyed 21 times and rebuilt. Ir tai 9 kartus pasakėm, bet šitas miestas vietovė buvo 29 kartus sunaikinta ir vėl atstatyta. Just to explain what I was saying about this, there's 2 civilizations in the ancient world that really matter. Čia 2 civilizacijas, kurios labai buvo svarbios. Egypt Egiptas and Mesopotamia, Babylonia and ir Assyria. Mesopotamija. And the road between them Ir kelias tarp jų comes up the coastal plain here. Ateina per šitą krantą lygumos. And then it has to get through these mountains, the mountains of Carmel. Ir tada jie turi pereiti šitos Karmelio kalnus. And the best pass through Ir geriausias perėjimas yra. is the Iron Pass, Tai yra šitas perėjimas, which brings you past Megido here. kuris pereina per Megido. And that's why this place is such a key place. Todėl tai yra tokia svarbi vietovė. All the world's traffic has to come through it. Visas pasaulio kaip eismas pereina per šitą. If you want to defend a city, Jei norite apginti miestą, the most important thing to defend is the way into the city, isn't it? svarbiausia vieta apginti yra kelias į miestą. The gate. Vartai. And so gates are very significant. Vartai yra labai svarbus. And the engineering of designs and gates is very important to people at this stage in history. Ir dizainas ir inžinierija tų vartų yra labai svarbu jiems buvo. And one of the cities the Israelites were unable to capture during their conquest Ir vienas iš miestų, kuriuos izraelitai negalėjo paimti, kaip užiminėjo, was the city of Megido.
buvo Megido miestas. So this is the main gate, the bigger gate from the period of the Judges. Čia yra pagrindiniai vartai įėjimo iš teisėjų laikų. This is the gate that the Israelites were unable to capture when they initially entered the land. Šitie yra vartai, kurių izraelitai negalėjo užimti, kada jie atėjo And this gate can continue to defend it during the period of the Judges. Ir jie bandė užimti teisėjų laikais. Look at the big stones that have been used in it. Pažiūrėkit didelius akmenis, kurie buvo naudojami. It's solid, isn't it? Labai patvarūs. But also notice that it's more than just an entrance. Bet pastebėkit, kad tai daugiau negu įėjimas. There's these rooms in here as well. Tai yra kambariai ten šonus. You see, it's a big public space. Ar matote, tai yra didelė tokia vieša vieta. And so it's the most important place in the city. Tai yra svarbiausia vieta mieste. Defensively, Apsaugos, but also politically. bet taip pat ir politiškai. This is where people come for important meetings. Čia žmonės ateina svarbiems susirinkimams. If you want to seal a deal in public, Kai norite užtvirtinti kokį sandėrį, if you're Boaz and you want to sort out your relationship with Ruth, you come to the gate to do it in public. Jeigu esi Boazas ir norisi išsiaiškinti su Rūta, If you're a local turi čia ateiti į vartus. If you're a local dignitary like Job, you come and sit in the gate to dispense justice. Jei esi svarbus asmuo valdžios kaip Joabas, tai turi ateiti į vartus ir sėdėti vartus. Now at some point, we're not quite sure when, the city fell into Israelite hands. Kažkuriuo metu, nelabai žinome kuriuo, bet miestas buvo pateko į izraelitų rankas. Presumably during the reign of David, when David defeated everybody. Gal jie Dovido laikais, kada Dovidas užėmė visus. And Solomon built up Megido to become a strong, well-defended city. Ir Saliamonas pastatė Megido kaip stiprų apsauginį miestą. The book of Kings tells us that he built up the defenses of Megido, Getzer and Hatzor. Karalių knygoje rašo, kad Saliamonas pastatė Megido, Getzą ir Hatzor. Solomon built up, fortified, strengthened his kingdom. Saliamonas pastatė tiesiog apsaugą, kad sustiprinti savo karalystę. And these are the gates he built here. Ir tai yra vartai, kuriuos jis pastatė čia. So this is Solomon's engineering. Tai čia Saliamono statyba. And it fits exactly what we find in the Bible, that at the same time the gates of Getzer, Hatzor and Megiddo were all built up. Ir tai surandame Biblijoje tuo pačiu metu, kai Getzer, Megido ir Hatzor buvo pastatyta. Now, why did Solomon particularly want to invest in Megiddo? Ir kodėl Saliamonas norėjo investuoti būtent į Megido? Well, look around us. Pažiūrėkite aplinkui. It's all flat plains, isn't it? Visur yra lygumos, ar ne? And what's good on plains? Matai priešą. You can Fighting and fighting with chariots, thank you. Kovoti ir kovoti su kovos vežimais. Now, David didn't have the technology of horses and chariots. Dovydas neturėjo technologijos žirgų ir tų kovos vežimų. When his men caught horses, they hamstrung them so that they could still live and graze, but they couldn't be used as fighting machines. Ir ten buvo arklių, bet jie nežinojo, kaip juos pajungti, kad į tuos kovos vežimus. But Solomon developed an army built around horses and chariots. Bet Saliamonas pasidarė armiją savo, kuri buvo stipri. But actually, it's an altar, a massive altar, and they would, kill things on there. So, do you guys see the altar down there? So, Rosie, try and picture it. So you got an animal there with its head cut off, blood going everywhere. So, children might have been sacrificed there. So this predates the time of Abraham by 600-700 years. So the technical archaeological term for this is well old. Old. Yeah. What's that? Haide, kas čia? Kopūstams rauk. It's a 2,800-year-old repository for sauerkraut.
That's not true. It's not true. Is a granary. A granary. Do you remember earlier we saw them threshing the wheat? Grūdams laikyti sandėlys. Anksčiau matėm, kaip jie iškuldavo ir atrinkdavo tuos grūdus. Getting rid of the chaff so they had the grain left. Nuimdavo pelus, kad grūdai liktų. Well then where do you store the grain once you've got it? Bet kai tu turi tuos grūdus, kur juos sudėti. This is from about 800 years BC. Čia yra 800 prieš Kristų. It's a granary from the time of Jeroboam II. Tai čia Jeroboamo antrojo laikų. So that's the time that Jonah was around. Tai laikai, kai Jonah. Kai Jona buvo apie jo laikus. Jonah had a very successful ministry in this part of the world. Turėjo labai gerą tarnavimą šitam pusėj pasaulio. Before God tried to send him to Nineveh. Prieš tai, kaip Dievas jį norėjo pasiųsti į Ninevę. And Jonah probably visited Nineveh, probably visited Megido during that time. Ir Jona apsilankė Megido tam laikę. In which case he would have seen this granary. Ir jis, jeigu būtų apsilankęs, jis matytų šitą sandėlį. One of the guidebooks says that these can't be stables because horses wouldn't fit in here. Kažkuris iš vadovų pasakė, kad čia negali būti arklidės, nes arkliai netilptų. I had a professional horse breeder with me who said actually sort of horses they had at the time this would be a very generous space. These were pampered horses. Tai tie arkliai tada buvo tokie ypatingi. So this is where Solomon would keep his elite horses. Čia vat elitiniai būtų Saliamonas laikė savo elitinius arklius. So they had horses a bit smaller than kind of Shire horses and that sort of thing, more this sort of size. Tai vat šiek tiek mažesni tie arkliai, va tokie maždaug tokio lygio. So you'd have them cross-tied here. Tai jie čia buvo pririšti. Then they could have their water and their feed in here. Ir čia galėdavo maistą ir vandenį iš čia imti. This original? This is original? Yeah. Not the horse. Not the uprights, The actually. horse original. Not horse. The horse is not original, no. Yes, it's a bit thin. I know, you See right through really it. need any eating. What do you think of when you think of Solomon? Wisdom. Wisdom, thank you. Anything else? Išmintis. Wives. Wives, thank you. Wealth, thank you very much. And part of that wealth was horses. He had vast numbers of horses, we're told thousands of horses, and he based lots of them up here at Megido. Taigi jis turėjo daug arklių ir juos laikydavo čia Megido. And actually became a horse dealer, importing horses from the north, selling them to the south. Ir jis buvo prekiautojas arkliais, iš šiaurės prekiaudavo į pietus. And because horses were the most important weapons of the day, that made him a very powerful man. Nes arkliai tada būdavo didžiausias šaltinis, ginklas geriausias, dėl to jis turėjo sėkmę. When you come to the land that the Lord your God is giving you, and you possess it and dwell in it, and then say, I will set a king over me, like all the nations around me, Pakartotų įstatymą. you may indeed set a king over you, one the Lord your God will choose. One from among your brothers you shall set as a king over you. You may not put a foreigner over you who is not your brother. Kai būsi atėjęs į kraštą, kurį Viešpats tavo Dievas duoda tau ir paveldėjęs jį bei įsikūręs jame nuspręsi ir pasiskirsi savo karalių, kaip kad visur daro aplinkinės tautos. Iš tikrųjų gali pasiskirti karaliumi tą, kurį Viešpats tavo Dievas išrinks. Tik žiūrėk, kad karaliumi paskirtum vieną iš savo giminaičių, kokio nors svetimtaučio žmogaus, kuris nėra tavo giminaitis, karaliumi negali pasirinkti. So Solomon does well so far. He is an Israelite. Saliamonas yra izraelitas. He's the descendant of David, one of those chosen by God. Jis yra Dovido sūnus, kuris buvo išrinktas Dievo. Verse 16. 16 eilutė. Only he must not acquire many horses for himself, or cause the people to return to Egypt in order to acquire many horses, since the Lord has said to you, you shall never return that way again. Tačiau 16 eilutė, tačiau jis nelaikys daug arklių ir nesiųs savo žmonių į Egiptą daugiau arklių įsigyti, nes Viešpats yra jums pasakęs, tuo keliu niekada atgal negrįžkite. How does Solomon do on that one? Kaip Saliamonas dėl šito? Fail. Jis pralaimėjo. And he shall not acquire many wives for himself, lest his heart turn away. Jis neims neįves vis daugiau ir daugiau žmonių, kad jo širdis nenutoltų. Fail. Pralaimėjo irgi.
nor shall he acquire for himself excessive silver and gold. Nei kaups sidabro ir aukso daugiau negu reikia. Fail. Pralaimėjo. So 3 things Solomon's most famous for: Tai 3 dalykai, dėl ko Saliamonas buvo išgarsėjęs. horses, wives and wealth. Arkliai, žmonos ir turtai. He wasn't meant to have any of those. Jis neturėtų to turėti. So he was very smart, Jis buvo labai išmintingas, but ultimately he was unwise, he was disobedient to God. bet jis buvo nepaklusnus Dievui. And this stable reminds us of that. Ir šitos arklidės iš to išlikę. Okay, now we're going to go down a water shaft. Dabar eisim į vandens. But this is the same problem of water, of cities on top of a hill for defense, Bet tai ta pati problema, kad miestas yra ant kalno and water down the bottom of the hill. ir vanduo yra apačioj kalvos. And here they built a huge hole down, Ir čia jie padarė didelį gylę and then a tunnel out to the spring. ir tunelį į šaltinį. And as we see it, bear in mind this is amazing engineering, but it is 2,850 years old. 2800 senumo šitas, bet pasižiūrėkit kokią inžineriją ten. It's from the period of Ahab. Iš Ahabo laikų. Very good. Who have we got back there? Anybody in distress?